Šiais laikais visiems yra svarbu taupyti. Vieni taupo pinigus, kiti sveikatą, dar kiti taupo gamtinius išteklius. Su tokiu automobiliu, kuris varomas ne tik tradiciniais iškastiniais kurais, bet ir elektrinė pavara, galima taupyti viską. Viską, ką aš tik išvardinau. Tad tai yra mūsų ateitis, tai yra ateities transportas. The problem with pure electric commercial vehicles is you have to carry huge battery pack to achieve at least some of the driving distance. And for van like this to achieve 200 kilometers, all of the weight for cargo would be batteries only. So, of course, this makes no sense. So we decided to look for an option which could be usable and would work very well in both of their environments, highways and also inside the city green zones. Komercinėme transporte elektrinės pavaras dar nėra tokios populiarios kaip lengvuose automobiliuose. Tačiau važiuodami būtent šiuo automobiliu mes pabandysim įrodyti, kad tai yra efektyvu ir tai yra naudinga tiek aplinkai, tiek jūsų piniginiai.